Taip, balandžio 15. Ir čia Lietuvoje 2006 metais grupė entuziastų pasiekė, kad ši diena, balandžio 15, būtų įteisinta, įtvirtinta kaip kultūros diena. Ir paskui ilgainiui, kadangi kiekvienais metais vyksta ceremonija, vyksta prie Seimo ir keliama vadinamoji taikos vėliava, kurią aš tai, taupumo sumetimais toliau vadinčiau tritaškio ženklu, kadangi aš pasidalijau ekraną, tai turėtų matytis tas pats kultūros ženklas. Tai šit, keliama ta vėliava ir dažniausiai ta diena jinai vardėma kaip kultūros pasaulinė kultūros diena, tarptautinė kultūros diena. Rašoma, kad 35 metais tas minėjimas prasidėjo. Visa tai yra tam tikri netikslumai, dėl ko aš sakau, kad kipšai slypi smulkmenose. Na, ta diena nėra nei pasaulinė, nei tarptautinė, o dabar UNESCO apskritai šitam renginiui, kuris Lietuvoje dar kai ko laikomas tarptautiniu, pakišo tokį reiškia, na, įkišo pagalį ratus, nes balandžio 15-ąjį jinai paskelbta tarptautinė meno diena. Tai jeigu kada nors kultūros ministerija, o gal ta žinia ateis ir iki jų, 2 metus kaip paina ta žinia, nes 19 metais tai įtvirtinta, gerokai po to, kai balandžio 15-ąjį įtvirtinta kaip tarptautinė kaip kultūros diena Lietuvoje, faktiškai taip teisinga būtų vadinti. Nu, tai gal supras, kad yra tarptautinė meno diena, 2 metus švenčiama ir ta savadarbė savo pačių paskelbta kultūros diena, balandžio 15. Dabar dėl to Rericho pakto, na taip, jisai buvo ratifikuotas 10 valstybių viso labo, o 35 metais jisai buvo tik tai pasirašytas. Ir 21 Lotynų Amerikos valstybė pasirašė tą paktą. Jungtinės valstijos ratifikavo rugpjūčio mėnesį, taigi ta balandžio 15 niekaip nėra ratifikavimo diena. Tai yra tam tikras netikslumas dažniausiai išlenantis tinklalapiuose. Ir paskui pati Amerikos valdžia, jinai pradėjo to pakto sklaidą pasaulyje blokuoti. Mat, jis buvo pasirašytas, parengtas pasirašymui kelių politikų dėka, tie politikai buvo Rericho sekėjai. Ir paskui tie žmonės atsižadėjo, dar tais pačiais 35 metais nuo Rericho vyko toks konfliktas, jis daugiau politinis buvo konfliktas, kadangi Rerichas užsiėmė veiklą, kuri netitiko Jungtinių valstijų generalinės linijos politinės, jis pradėjo draugauti su japonais ir Rerichas liko be politinės paramos, jis liko be finansinės paramos, nes turtingi žmonės įrėmė ir liko, kaip sakoma, na, ne plikas ant ledo, plikas Mandžiūrijos stepėse, kur tuo metu jisai dalyvavo su keliais Amerikos botanikais, kurie irgi nuo jo pabėgo, dalyvavo tokioj ekspedicijoje finansuojamai Amerikos mokesčių mokėtojų pinigais. Tai ir kartu prasidėjo tų rerichinių organizacijų žlugimas visam pasaulyje. Ir jau apie 36 metus tas Rericho paktas, jisai buvo praktiškai, na, visiškai užgesusi tą iniciatyvą. Tai va tokius dalykus aš bandau pasakyti tame fragmente, kurio čia nepavyko paleisti. Tai dabar galima būtų paklausti, manęs būtų galima paklausti, na, kam reikalingas tas toks blusinėjimas. Bet, kaip jau sakiau, mano tikslas yra pasirūpinti, nu, aš pats savo iškėliau tokį tikslą, niekas manęs neprašė, tam tikrais naratyvais, kurie leistų tą taikos vėliavos ar tritaškio ženklo rodymą Lietuvoje kažkaip pateisinti ir apginti nuo įvairių puolimų, kurių gali būti pakankamai daug. Tai jeigu dabar lyginti su Petro Cvirkos pavyzdžiu, ir aš labai dėkingas profesoriui
Mažeikiui už tokį ledų pralaužimą, kadangi jis kalbėjo apie kultūros konfliktus, apie tam tikras iššūkius, tam tikrus iššūkius. Tai, na, Petro Cvirkos paminklą galima iš tikrųjų nuimti, nuridenti ir pastatyti. Aš net jau girdėjau apie vietą, kuris bus Vilniuje pastatytas. Toks kaip bus mini grūto parkas. Bet oficialią šventę, ceremoniją labai sunku tylomis panaikinti. Ir, sakykime, tas kultūros dienos oficiozinis minėjimas, kažkokios permainos Vilniuje, jos iškart bus pastebėtos ir turėtų būti paaiškintos. Kitas dalykas yra rajonai. Tai jie ką nori, ką daro. O Vilniuje negalima tos taikos vėliavos ceremonijos taip staiga ir tyliai pakeisti. Ir tai nėra taip lengvai padaroma, kaip tas Petro Cvirkos paminklas. Na, o pats tas simbolis, jis dabar LRT vadinamo tyrimo pastangomis, jisai toks tampa labai dviprasmiškas, kaip ta neužmirštuolė, kuri siejama su sausio 13. Bet aš jau pasakiau, kad tas tyrimas yra bilietinas, ten tiesiog pražiopsota tam tikrą logiką, kad pagal Rericho pakto idėją šitie ženklai, jie turėjo būti demonstruojami visų kariaujančių pusių. Tai ten minima, kad ta vėliava keliama Donetske, tai kelia turėtų, jinai keliama prie kultūros paminklų, tai ir Donetsko separatistai kelia, ir ukrainiečių kariuomenė gali iškelti, ir tai yra pagrindas apsaugoti tos objektus. Bet, kaip jau sakiau, tas paktas yra miręs ir jis nukeliavęs į archyvą. O tai tikrai nėra koks nors rusiškas ženklas, nes kaip ženklas jis atsirado Amerikoje ir yra Amerikoje patentuotas. Vat būtent toks, kaip čia dabar matosi ekrane, tas tritaškis su Pax kultūra, jis yra Rericho muziejaus registruotas ženklas ir apsaugotas. Tai tada, einant pagal tokį, sakyčiau, naratyvų kūrimo planelį, kurį pats susidariau, tai reikėtų vėl prie tų Rerichų kažkaip grįžti ir kažką daugiau apie juos papasakoti ir paklausti, iš kur čia gali kilti tos kontroversijos. Na, tai čia Rerichų šeima, aš tas nuotraukas esu matęs šimtus kartų ir tai atrodo, kad aš rodau tai, ką visi seniai žino. Tai Nikolajus Rerichas, dailininkas Jelena Rerich, tam tokia centrinė figūra šito šeimo Jurijus Rerichas, filologas, orientalistas, Hamapados vertimo į rusų kalbą, leidimo organizatorius ir Svetoslavas Rerichas, toks labai, labai bent jau man patinkantis dailininkas ir motinos vertinimų gal net geresnis dailininkas už tėvą. Nikolajus Rerichas, tai šiek tiek apie jį. Na, jis 4 metais jaunesnis už Leniną ir bent jau 20 amžiaus pradžioje, tai jis jau buvo labai prasisiekęs žmogus meno sferoje. Jis priklausė Rusijos imperinio meno nomenklatūrai, sakyčiau taip. Buvo tokios turtingų žmonių išlaikomos meno mokyklos vadovų ir parodos, bendravimas su elitu, politiniu elitu. Rusijos carą jisai yra nekartą matęs ir su jo bendravęs. Kunigaikštienė Teniševa buvo jo rėmėja, gerbėja ir taip toliau. Tai žmogus, jis yra, kaip čia pasakys, aukštybėse. Dabar jo meno, kaip sakant, šiuolaikinė vertė. Tai aš rodau paveikslą, kuris prieš keletą metų buvo parduotas už 10 milijonų dolerių. Tokiu būdu Rerichas pateko už 12 milijonų dolerių ir Rerichas tokiu būdu pateko į brangiausiai perkamų rusų kilmės dailininkų dešimtuką, užėmė ten garbingą 8 vietą su savo 12 milijonų. Paveikslas vadinamasi Madonna Laboris, čia pavaizduota Dievo motina, kuri tokį siūlą iš gailesčio permetė
kad nusidėjėlių vėlės galėtų tą juostelę kaip nors patekti ten į tą saugią zoną į rojų, sakykime. Tai toj Rerichų šeimoje, kurių veikimas buvo koordinuotas, labai darnus, tai pagrindinė figūra yra Jelena Rerich. Ir viena iš tokių galimų kolizijų, kurių kol kas niekas nebandė čia Lietuvoje, tai jau čia man reikia surasti žodį, na, aptarti bent jau tame lygmenį, kur tos kolizijos gali kilti. Jinai yra autorė tokio mokymo dabar, jis vadinamas dvasinių mokymų, trumpai vadinamas Agni joga, kitas pavadinimas yra gyvoje etika. Tai tų visokiausių dvasinių mokymų jų apstų per 20-ąjį amžių jų visokių yra pasirodę. Tikrai galas tas, kad Jelenos Rerich šita doktrina, jinai atsirado pradžioje per spiritistinį stalelį. Ir tos pirmosios Agni jogos knygos yra spiritistinių seansų užrašai. Tai šioks toks, nu kaip čia pasakius, įdomus dalykas tiems, kurie domėsi 20 amžiaus religinių, kvazinių religinių judėjimų istoriją. Ir faktiškai tas tritaškis, kuris Lietuvoje keliamas kaip kultūros dienos simbolis, jis yra visur kitur, tai yra Agni jogos ženklas. Ir jeigu jūs nueisite į rusišką internetą, tai to tritaškio ten prižymėta pačių keisčiausių dalykų. Tas labai konfliktiškas, nevientisas Rerichonų pasaulis, jisai žymi save šito tritaškio. Tai vėlgi koks nors Rerichonas atvažiavęs į Lietuvą ir pamatęs tą kultūros dienos tritaškį, jis kitas klausimas bus, koks jūsų santykis su Agni joga ir su Jelena Rerich. Tai yra, na, tokia kaip dievaitė. Rerich yra kulto objektas, faktiškai, tai toks kvazi religinis kultas. Bet grįžkime prie šio pasaulio reikalų. Čia yra amerikiečių sekėjų grupė, jinai buvo vadinama ratu, centre Nikolajus Rerichas, o štai šitas žmogus, aš jį kažkaip bandau pelę sukioti, jis mano požiūriu, tai kaip aš matau, jis yra kairiam kante viršutinis, yra Luisas Horšas, pagrindinis veikėjas ir remėjas finansinis, tai labai turtingas žmogus, biržos makleris, ilgą laiką buvęs tokių patikėtinių Rericho Amerikoje ir vis išlaikęs visą šeimą, visą veiklą ir taip toliau. Na ir argumentas beje buvo spiritizmo fenomenai, tie dalykai, kurie vykdavo spiritizmo seansų metu, ten judėdavo nepajudinami stalai ir tas Horšui padarė labai didelį įspūdį. Bet šiaip jis buvo meno gerbėjas, meno kolekcionierius. Kitas politikas, suvaidinęs savai, reiškia, tiek teigiamą, tiek fatališką vaidmenį toj Rerichų veikloje, tai buvo Henry Wallace'as, jis buvo žemės ūkio sekretorius Roosevelt'o vyriausybėje, paskui viceprezidentas Roosevelt'o komandoje ir 48 metais bandė kandidatuoti į prezidentus kaip nepriklausomas kandidatas. Rerichas jau tada buvo miręs, jų keliai išsiskyrė Wallace'o ir Rericho 35 metais, bet ir 40-ais ir 48-ais jo karjera galėjo pagadinti 30-ais metais laiškai, kuriuos jis rašė Rerichui. Tai tada būta tokio pakto susitarimo tarp demokratų ir respublikonų, kad demokratai neviešins vieno respublikono nedorų darbų, kiek tai susiję su šeiminė ištikimybė, o respublikonai neviešins Wallace'o laiškų Rerichui, bet 48 metais tie laiškai kažkiek jų buvo nutekinti. O kaip jie pateko į spaudą, tai jau čia kitas klausimas. Čia yra 27 ar 29 aukštų pastatas, kurį už Horšo pinigus pastatė, nu, ne Rerichas pastatė, tiesiog Horšas finansavo statybą. Tai vadinasi Master Building, ten pirmose aukštose turėjo būti Rericho muziejus, kiti aukštai turėjo būti išnuomoti ten kambariams, toks apartment building.
Ir paskui, kai jau susipyko jie, tai šis namas jau jis nebuvo naudojamas kaip Rericho organizacijų būstinė. Tai dabar šiek tiek apie tą Rericho verslo planą, gal taip galima būtų pavadinti. 1920-aisiais atsidūręs emigracijoje, jisai gavo kvietimą į Ameriką. Čia man labai pravertė, gal aš per daug nenukrypsiu, profesoriaus Mažeikio nesvarstymą apie dvarų kultūrą. Tai iš tikrųjų tas europinės kultūros luobas toks jisai driekiasi po visą pasaulį ir jeigu jis ten prasideda Rokiškio dvare, tai kitas galas ar kitas krantas gali būti kur nors Luizianoje, kokiai nors plantacijoje. Paaiškės, kad ir tas Rokiškis ir ta plantacija, plantatoriaus ta būstinė kažkaip panašiai ten viskas. Kažkokiais panašiais principais, panašių dalykų yra. Tai Rerichas jis buvo tarptautinio tokio meno pasaulio žmogus, dar ir dabar šventasis pavasaris Vilniaus operos teatre, man atrodo, jis gal eina, o jeigu neina, tai vis tiek samose programėlėse parašyta, kad šitam Stravinskio baletui libretą parašė Rerichas, nors ten būtų tam tikrų ginčių dėl to. Tai jis dalyvavo Rerichas kaip scenografas Diagilevo tokiuose rusų sezonuose, kurie vyko Paryžiuje, jis buvo puikiai žinomas Europoje ir pasaulyje, ir ten priklausė begaliai sukiausių meno organizacijų, akademijų ir taip toliau. Kai jam kilo tam tikrų problemų su Britų valdžia, Indijoje, tai jis nurodė bent 60 sukiausių akademijų ir prestižinių organizacijų, kurioms jis priklauso. Tai tas verslo planas buvo užsiimti kaip čia pasakos, meno mokymo verslų. Vat apie tos dalykus ponia Irena labai įdomiai išnekėjo šiandien. Tai šitą master building buvo atidaryta mokykla, kur būtų ir muzikos, man regis, ir baleto, leidyklos leidusios meno leidinius. Tai buvo visai no-nonsense, toks visai protingas verslo planas. Aš kažkada domėjausi, tai ten prieš porą metų, sakykime, ta visa meno mokymo sfera, visas tas biznis, jo apyvarta buvo virš milijardo dolerių Amerikoje. Tai ten galima dirbti ir uždirbti. Bet tiek dėl ekonominės krizės, tiek dėl to konflikto su Horčiais, su Horčiu ir Volės, su visas tas reikalas sužlugo. Kitas būdas veikti, tai buvo bandymas iš bolševikų gauti koncesiją Altajui. Tai yra tam tikra zona, kur galima tiesiog užsiimti iškasenų gavybą, kažką tai ten auginti, eksportuoti ir taip toliau. Tai bolševikai tos dalykus leisdavo, bet paskui viską pasiimdavo savo. Čia yra tos galimos koncesijos žemėlapis, kaip jisai buvo pateiktas, prašant to iš sovietinės vyriausybės 1926 metais, kai Rerichai netikėtai nutraukė tą savo Himalajų ekspediciją ir atsidūrė Maskvoje. Su labai keistu Šambalos Mahatmų laišku bolševikiniai vyriausybei ir tas laiškas yra paimtas iš lubų. O pati ta koncesija, va čia plotai sužymėti, tai yra didesnė už Izraelio valstybę dabar. Tai va, kadangi su ta belūka neišdegė, nepavyko įsitvirtinti Tibete, o tai jau čia kita istorija, kokie buvo Rericho Tibeto ekspedicijos tikslais. Tikslai, tai čia kito bandymo būta Mandžiūrijoje ir būtent už Amerikos mokesčių mokėtojų pinigus jisai Nikolajus Rerichas, kuris čia su barzda centreis, ieškojo sausą atsparių žolių ir kartu ieškojo žemės kooperatyvams, tikriems, kuris panašiai kaip toj Belūkoje tikėjosi kažką tai daryti. Bet jis labai flirtavo, sakykime, su rusų emigracija, iš tikrųjų tikėdamasi suvaidinti tą tikrą politinį vaidmenį.
Tai kadangi tas laikas mūsų nėra begalinis ir man yra patarta dar palikti klausimų diskusijoms, tai aš pabandysiu kažkaip įvertinti tą didįjį Rerichų planą ir kažkaip susieti tai su dabartimi. Tai mano kuklia nuomonė, Rerichų veikla ir tie simboliai, tas tritaškio simbolis. Ir jų tokie politiniai viražai, tai jie važiuoja į Maskvą, tai jie paskui bando užblokuoti Amerikoje tai, kad Jungtinės valstijos oficialiai pripažintų Sovietų sąjungą, labai nepatenkinti tampa tuo, kad Ruzveltas pripažino Sovietų sąjungą, ir Rerichas dėl to net atsisakė susitikti su Ruzveltu, nu neoficialiai, bet Volesas jam žadėjo tokį privatų pasimatymą. Nors tai netrukdė paskui Jelenai Rerich rašyti Ruzveltui laiškus su visokiais patarimais iš tų Šambalos Maha. Tai jau čia kita istorija. Na va, tai jų tas planas buvo koks, aš pats savo bandau daryti tokį sąrašą. Siekti Rerichui Nobelio taikos premijos, ir tie žingsniai buvo daromi, jis nominuotas 1929 metais Paryžiaus, dabar nepamenu kokios organizacijos. Tų rerichinių organizacijų, kurios stumė taikos paktą, jų buvo nu, kelios dešimtis, viena iš jų Lietuvų. Ir štai įsivaizduokime, jeigu tas planas įgyvendinamas. Sakykime, Rerichas gauna Nobelio taikos premiją. Jis yra nemažai parašęs tokia labai įtaigi publicistika. Tai yra garsus dailininkas. Jo yra ta pakto idėja. Ir staiga Rusijoje įvyksta kažkokios tai permainos. Kitas žmogus atvažiuoja į Rusiją kaip figūra nu, nenusakomo masto. Ir tada jis gali lemti kažkokius tai dalykus. O jie tų permainų Rusijoje visą laiką tikėjęs. Tai dabar Lietuvoje, kai keliama ta tritaškio vėliava, tai yra tam tikros nuolaužos, simbolikos nuolaužos to, kas buvo rengiama kaip tam tikra darni visuma. Tai šiek tiek apie Lietuvos rerichininkų. Šia yra toks Steponas Stulginskis, šiaip jau tai yra žymus architektas ir bent jau mano nuomonė jau didžiausias nuopelnas yra ne rerichiniai plotmėjai, o tame, kad jis jau grįžęs iš lagerių, kuriuos jis pateko kaip rerichininkas, tą savo mokinį Šešelgį, sugebėjo prastumti Lietuvoje tokią gamybinių jėgų išdėstymo schemą. Nu, neįstumė tą schemą, padarė Šešelgis ir komanda, ten dar kiti žmonės buvo, o pačios idėjos tai buvo Stulginskio, kuris nusižiūrėjo tai nuo tokio vokiečių architekto Kristalerio. Ir pagal tą schemą gamybinių jėgų išdėstymų Lietuvoje buvo steigiamos gamyklos mažesnėse miestuose ir joms nereikėjo toms gamykloms atvežtinės darbo jėgos. Kitaip tariant, buvo kitokia situacija negu Rygoje. Viskas viename mieste pastatyta, darbuotojų nėra, tai jie važiuoja iš aplinkinių sričių Rusijos. Tai, kad Lietuvoje dabar yra tokia demografinė, toks demografinis sąstatas, nacionalinis, na, per kelis tarpininkus, tai yra ir Stulginskio nuopelnas. Jis yra šiaip jau architektas, Alko muziejus, Telšiuose jau suprojektuotas. Bet paskui jau po visų lagerių jisai reiškėsi kaip toks, na, Rericho idėjų propaguotojas, šioje tokia knygelė, Šambalo naujoje epocha žmogus. Jo bestselleris tai yra kosminės rytų legendos, jos keliavo po visą Sovietų sąjungos savilaidoje, čia yra latviškas leidimas, jos leistos perleistos Rusijoje milijoną kartų ir dabar Rusijoje. Lietuvoje irgi yra išleista. Tai yra kompiliacijos iš tų vadinamųjų Agniejogos tekstų. Na gerai, aš dabar bandysiu kažkaip reiškia, labai greitai eiti link pusfinalio, palikdamas tarpą kažkokią erdvę klausimams. Tai aš šiek tiek apie mistiką norėčiau pašnekėti, apie visus tos spiritizmus, dvasias ir taip toliau. Na, iš tikrųjų, ta Rerichų veikla, visi jų maršrutai, jie yra
nubraižyti pasikonsultuojant su anuo pasauliu, su dvasiomis, su angelais. Tai ten pagrindinė tarpininkė tai buvo Elena Rerich, šiaip jinai nusipelniusi kaip vertėja, rašytoja, jinai yra išvertus Jelenos Blavatskos slaptąją doktriną arba paslėptą į mokslą, kaip tai vadino Vydūnas, kitas nelabai atpažintas teosofas mūsų padangėje. Nepaprastai produktyvi, bent jau rašto plotmėje. Nu, kartu labai tokios lakios vaizduotės moteris. Tai ta visa Agni joga praktiškai yra jos parašyta ten. Kadangi tie seansai dažnai būdavo kolektyviniai, tai ten ir Nikolajus Rerichas kažką vadinamojo automatiniu būdu rašė, ir sūnus Jurijus yra parašęs ir taip toliau. Bet tai čia detalės. Tai va čia Jelena Rerich. Tai dabar aš tiesiog užduosiu kelis klausimus. Nu, kas yra kontaktas su dvasiomis? Ne? Tai tokie kelios nuotraukos ir keli paklausimai. Čia yra ponia April ar Avril Haines. Jinai yra dabar Baideno administracijoje visų žvalgybos organizacijų, visų žvalgybų, kur yra 16 prievaizdų. Tai, nu, tokia vyr žvalgybos, žvalgybos ministrė, bet nėra Amerikoje kultūros ministro, tai nėra ir žvalgybos ministro, bet ne jas visas gana. Tai dar šį mėnesį, man atrodo, ar praėjusį mėnesį Vašingtono anglikonų katedroje vyko tokie visokiausiai pasvarstymai apie kosmosą. Jinai buvo apklausama, kaip daug galia atsakinga už tą ataskaitą, kurią pateikė kongresui Amerikos žvalgybą, apie tos net pažintus skraidančius objektus. Tai jinai atvirų tekstų pasakė, kad gali būt, kad tie net pažinti objektai, kurie trikdo Amerikos laivus, laivyną, ten, lakūnus, jie yra kitų civilizacijų, iš kitų planetų ateivių, reiškia, apraiškos, sakykime taip. Tai kas dabar tos skraidančios lėkštės? Na, mes galbūt nežinom, kas tai yra, o rusų stačiatikių bažnyčia, kai kurie teologai, tai nėra oficialis bažnyčios nuomonė, teologai, kai kurie mano ir grindžia tai, kad tai yra velniai, kipšai, demonai. Ne? Jie mus tokiu būdu gundo. Tai štai mes turim Jeleną Rerich, kuri ten neaišku su kuo šneka, ir mes turim pakankamai tokį aukštai stovintį oficialų pareigūną, kuris, kalba taip, yra tokie reiškiniai, apie ką koks nors stačiatikių batiška pasakys, kad tai yra velnis. Toliau mes turim kariuomenės kapelioną Volkauską. Atrodo, teisingai šio pavardę pasakiau. Ir atrodo, jis vis dar kapelionas, kuris yra egzorcistas. Tai jeigu jūs YouTube paieškosit, ką jis pasakoja apie savo egzorcisto praktikas, tai jūs gausit liūdimą pakankamai, visuomeniai įsitvirtinusio ir oficialiai pakankamai neblogai stovinčio žmogaus, kuris tas dvasias, pažįsta iš blogosios pusės, kaip žino, šveiko nuotykas, ten leitenantas Dubas. Šveika, jūs pažįstat mane iš gerosios pusės, bet nedaug dėvę pažinti mane iš blogosios pusės. Tai vėlgi grįžtame prie tos Jelenės Rerich. Jinai kalbėjo su dvasiomis, kurios buvo didžios, baltos ir gražios, tarkim. Čia štai ponė Haines, kuri kalba apie kažką, kas yra, neaišku kas, bet jį leidžia savo kalbėti, būdama pakankamai aukštai stovinti pareigūnė, kuris Volkauskas su tais reikalais bendrauja iš blogosios pusės, ar ne, ir galų gale mes matom Povilą Žėką savo piramidį, kuris knygą parašė, kaip tokia Jelena Rerich, tai tas jo dievas, kaip jis vadinasi, jis labai prastai išmano lietuvių kalbą ir gerbiamo Smolinsko, koštuvo nepraeitų gerbiamas Žėkas su savo knyga. Na, čia mes turim tokią knygą, kurią parašė Aringis Gorodeckis, tai yra apie tokią ponę Vaišvilaitę, kuri bendravo su panele švenčiausia ir buvo vedama pas Landsbergį. Kad papasakotų, kaip čia Lietuvai reikia.
toliau gyventi. Tai dar vienas pavyzdys, kaip tos dvasios, nu, kabutėse, be abejo, mes tiesiog pakartojame tai, kas sakote, žmonės, kaip jos iš įvairių galų, reiškia, gali patekti į mūsų viešąją erdvę, na, visai ne per marginalus. Tai vis tiek reikia versti iš į valstybinę kalbą. Tai čia Feliksas Dzeržinskis, tikėkime, kad naujoji karta nepažins jo iš veido. Ir užrašas yra naudingi idiotai. Tai na, kas tie naudingi idiotai? Tai toks įspūdis. Kažkada aš skaičiau tokią kaip paskaitėlę per Erichus vadovams, pakankamai tokiems vėlgi prasisiekusiems Lietuvos verslo vairininkams. Skaičiau, kalbėjau. Ir paskui diskusijoje sako, nu tai va, tas va, tie taikdariai, tie taikos siekiantys žmonės. Aš suklausau, reiškia, pagalvau, ką man pavyko perteikti. Nes aš kalbėjau apie tai, kaip Erichai ten eidami į Tibetą tikėjosi, kad jiems pavyks sukelti sukilimą budistų, mongolų, ten visokiausių ir paskui žygiuoti į Maskvą. Ir Jurijus Rerichas, yra vyriausias sūnus, ten turėjo būti karvedys ir karo vadas. Kitaip tariant, už bolševikų pinigus kažkiek gautos Maskvoje tikėjosi tos bolševikus paskui nuversti. Kai aš sakiau, kad Rerichas jaunesnis už Leniną, tai čia yra tiesiog Lenino planas, savo pinigų iš vokiečių, tarkim. Ir revoliucija, o paskui visą tai apsigrėžė prieš pačius vokiečius. Tai dabar, kas tie naudingi idiotai gali būti, kurie šio hibridinio karo sąlygomis na, vienai par kitaip gali kenkti Lietuvos valstybė. Tai vėlgi, aš prisiminiau kitą tokį kalbėtoją, kalbančią galvą, jo pavardė yra Salavėj, jis yra pasakojęs apie menamą sąmokslą prieš Dalią Grybauskaitę, kuri turėjo būti nužudyta Ukrainoje, turėjo kilti riaušės, Rusija dėl to turėjo įvesti kariuomenę ir NATO pajėgos, kurios ten yra kažkur dislokuotos, tai kur pabradė turėjo būti blokuotos pacifistų, moterų su vaikų vežimėliais, jos turėjo būti ir nepraleisti. Čia toks panašus vaizdas, kaip prie Lietuvos ir Gudijos sienos arba Gudijos ir Lenkijos sienos, kur tie vargšai neva pabėgėliai, jie ten rodo tos vaikus kažkaip ir visai bando sugraudinti širdis. Tai tiek tas Solovėjaus pasakojimas be abejo yra fikcija, jeigu mes galėtume tai numoti ranką, jeigu mes nebūtume matę panašių dalykų Kryme. Tiksliau sakant, Putinas kažkaip prasitarė, kad, žinot, nu, vat, priekyjais moteris vaikai, o mes stovėsim už jūsų ginklais. Ir ta jo frazė buvo ne kartą komentuoja. Tai tas pacifistinis sąjūdis, taikos per kultūrą sąjūdis, jis toks yra, nu, kaip įdomus kai kam, kai kurioms tarnyboms. Tai jeigu taip jau žiūrėti pagal organizacijų pavadinimus, pavardės, tai ta tarptautinė asociacija, tai ką per kultūrą, jinai, jos būstinė yra Kazakstane, iš ten jos driekiasi į Rusiją labai daug organizacijų, paskui yra Europoje, ten toks Vilis Augustatas yra vadovas tos organizacijos. Tai man buvo įdomu žiūrėti, kokie žmonės ten sėdi prezidiumuose, toks yra dvasinio judėjimo asociacija, niekaip aš negaliu atsiminti pavadinimo. Ir tai, ką per kultūrą jinai susijusi Kazakstane, ten, aš spėjau, yra vienas ar du kabinetai, vienas sekretorė, kuri tvarko ryšių su visų pasauliu, kai reikia sukviečia prezidimą. Tai čia toks yra žmogelis pavardę Josifas Kobzonas, dabar jau miręs. Šiek tai didžia rusiško imperializmo dainius ir kriminalinio pasaulio vos ne autoritetas. Tai viską pasakiau, reiškia, apie naudingus idiotus pasakiau, porą žodžių, kaip aš įsivaizduoju tą kultūros dienos raidą Lietuvoje. Na, pirmas dalykas tai yra, kad pats tas šventimas patys renginėje nusileidžia į tokį karnavalinį lygį ir labai gerai, nieko čia nepadarysi, tiesiog
kultūros procesai yra nevaldomi. Tai tie, kas rengia tą kultūros dieną, jie galėtų na, pasitarti ne su sąžinė, bet su savo skoniu. Tai labai praverstų tie.